You don't see my patronus. Starchy plant tuber that is one of the most important food crops, cooked and eaten as a vegetable. Potato. Yes. Habitual sleeplessness. I'm sorry. Inability to sleep. Insomnia. Nu tikrai dėl, aš tai viso gero. Aš iškritau, viskas. A woman's outer garment fastened around the waist and hanging down around the legs. A skirt. Yes. Skirt. Oh. Thank you. Duokit mano plakatą. Geras, geras. Jis sakė, su jokiniu. An instruction written by a medical practitioner that authorizes a patient to be provided a medicine or treatment. Prescription. Yes. We are the champions, my friends. We keep the fighting till the end. Didžiausius visus rezultatus šiandien didelius skirtumų laimėjo Ingrida. Todėl, kad pasirodo, kad žvaigždės irgi gali mokėti. Tai buvo pamokos, tai buvo tikros pamokos, tikras darbas, tikras triusas. Taip kad visos žinių ant pečių nenešiosim, o valgysim jas.